Sveiki visi, jūs žiūrite YouTube kanalą LV12LT ir šiame video naujas siuntinukas, naujas išpakavimas, nauja apžvalga. Čia viduje yra ilgai lauktas ličio geležies fosfato 120 ampervalandžių akumuliatorius. Kuom jis toks ypatingas, išpakuosim, apžvelgsim, patestuosim. Kam įdomu, nuorodą į jį paliksiu po video aprašyme, jis buvo pirktas iš AliExpress internetinės parduotuvės, iš Litokala Official Store pardavėjo. Negaiškim, išpakuokim ir žiūrėkim iš arčiau. Štai taip, matom, buvo įpakuotas tas akumuliatorius į tokį gan storą paminkštinimą. Akumuliatorius keliavo 2 mėnesius, 2 mėnesius su trupučiu. Užsisakiau lapkričio 2, o atvyko jau po naujų sausio 9. Žiūrim toliau, ką čia turim. Čia šone matom įdėtas įkroviklis. Parašo, kad jis yra 20 amperų krovimo srovės, o iš tiesų jis yra tik tais kažkur apie 6 amperus krovimo srovės. Pas pardavėje taip pat yra versijų ir be įkroviklio tokių akumuliatorių. Taip, dabar pasižiūrėkim, kiek jis sveria šis akumuliatorius. Pardavėjas aprašyme rašo kažkur apie 12,5 kg jo svoris. Pasižiūrėkim, kiek iš tikrųjų. Na, matom, šiuo akumuliatoriaus svoris yra 13,3 kg. Kaip minėjau, akumuliatorius yra užsakytas lapkričio mėnesį, tai matom, jo surinkimas yra lapkričio mėno. Pažiūrėkim, ką ant šio lipduko rašo. Tai yra 4S1P akumuliatorius. Reiškia, jis yra 4 celės po vieną nuosekliai. Maksimali krovimo įtampa yra 14,6 volto. Maksimali krovimo srovė 20 amperų. Maksimali ilgalaikė apkrova iki 100 amperų. Turi vieną XLR 3 kontaktų įėjimo lizdą. Per tą lizdą galima įkraudinėti šį akumuliatorių 5 amperais. Turi 2,5 ant 2,1 mm išėjimo lizdus su 5 amperais. Turi USB lizdus, palaiko greitą įkrovimą ir turi įjungimo mygtuką. Tas mygtukas yra su apšvietimu, su LED lempute. Taip, dabar pasižiūrėkim iš kito šono, kokie čia tie lizdai. Matom, turi čia įjungimo mygtuką. Įjungus čia užsidega voltmetras, rodo akumuliatoriaus įtampą. Visi šie lizdai yra apsaugoti su tokiom gumelėm. Ar tai pilnai apsaugo nuo vandens, nepasakysiu. Pardavėjas neakcentuoja, kad šis akumuliatorius yra atsparus vandeniui. Po šiuo dangteliu yra Quick Charge 3.0, USB išėjimo lizdas ir Power Delivery Type-C. USB lizdas, yra mygtukas, galima ekraniuką išjungti, įjungti. Čia yra tas XLR įėjimo lizdas, per čia galima įkraudinėti akumuliatorių. Ir čia tie 5,5 ant 2,1 mm išėjimo lizdai. Pažiūrėkim dabar, jeigu šis mygtukas yra neįjungtas, o išjungtas, ar akumuliatorius išduoda įtampą. Taip, akumuliatorius išduoda įtampą, tačiau jeigu šis mygtukas yra išjungtas, lizdai yra neaktyvus. Taip, dabar pasižiūrėkim, kiek išduoda šie 5,5 mm išėjimo lizdai srovės. Tam panaudosiu štai šią elektroninę apkrovą. Mėginkim apkrauti ir žiūrėti, ką čia rodo. Matom, 3 amperus išduoda, bandykim didinti apkrovą. 5 amperus matom, taip pat išduoda. Pabandykim dar padidinti apkrovą. Na, matom, net visus 10 amperų išduoda. Šie lizdai panašu, kad yra sujungti lygiai grečiai. Daugiau 5 amperų per šiuos lizdus nerekomenduojama apkrauti. Taip, dabar pasižiūrėsiu dar, kiek USB lizdas srovės išduoda. 2 amperus, matom, išduoda prie 5 voltų. 3 amperus taip pat išduoda. Na, prie 4 amperų sudirba apsauga ir tas USB portas išėjimo užsirakina. Tada išjungiam, įjungiam ir tas USB išėjimo lizdas vėl išduoda įtampą. Pažiūrėkim dar, kokius greito įkrovimo protokolus turi USB Power Delivery išėjimo lizdas.
Na štai matot, kokius greito įkrovimo protokolus palaiko USB Power Delivery išėjimo lizdas. Dabar taip pat galim patikrinti, kokius greito įkrovimo protokolus turi USB-A išėjimo lizdas. Štai matot, kokius greito įkrovimo protokolus palaiko USB-A išėjimo lizdas. Palaiko jį taip pat iki 12 voltų greito įkrovimą. Quick Charge 3.0. Taip, dabar dar noriu vieną dalyką paakcentuoti, kuom šis akumuliatorius ypatingas, kad, kaip minėjau, tuos išėjimo lizdus turi papildomus. Per šiuos lizdus, pavyzdžiui, galėsiu pajungti automobilinį turistinį šaldytuvą su freonu, kuris ten šaldo iki minus 20 laipsnių pagal Celsijų, per kitą kokį kitą šaldytuvą ar ten kažkokį kitą įrenginį. Per šiuos lizdus krauti telefoną, ar tai žvejybos metu, ar panašiai. Nebereikės papildomai apsikrauti powerbankais. Na, čia yra tas XLR įėjimo lizdas. Per čia, pavyzdžiui, planuoju pajungti nešiojamą saulės panelę. Pabandykim dabar su šiuo maitinimo blokeliu pasižiūrėti, ar tikrai jis sugeba ir priimti srovę ir atiduoti srovę vienu metu. Taigi, pajungsiu štai tokį dabar maitinimo šaltinį į kroviklį šiam akumuliatoriui. Jis turi tą XLR kištuką. Beje, nuorodą į šį įkroviklį taip pat galėsiu palikti po video prašymį. Jis yra skirtas būtent tokiem ličio geležies fosfato akumuliatoriam. Jis krauna 14,6 volto ir iki 5 amperų srovė. Štai dega raudonas indikatorius. Reiškia, kad šis akumuliatorius dabar kraunasi. Kraunasi, kaip matom, su išjungtu mygtuku. Jeigu jungsim, vis tiek krovimas vyksta. Pažiūrėkim krovimo metu, ar tikrai šie portai yra aktyvūs. Na taip, matom, išduoda 13 voltų. Tiek vienas, tiek kitas. Taip pat matom, aktyvūs yra ir USB lizdai. Taip, dabar dar vieną dalyką patikrinkim, ar vienu metu krauna ir per šį lizdą, ir per šiuos gnybtus. Kaip matom, vyksta krovimas tiek per šį kroviklį, tiek per šį. Raudonas indikatorius reiškia, kad krovimas vyksta. Ir čia taip pat pavaizduota, kad vyksta krovimas. Taigi, vienu metu galima kraudinėti tiek per šiuos gnybtus, tiek per XLR lizdą. Kraunant ir su šiuo įkrovikliu, įkrovimas bus žymiai greitesnis. Na, kad neapsikraut tais įkrovikliais, galima įsigyti vieną galingą įkroviklį ir krauti gnybtų pagalbą per vieną įkroviklį. Taip, dar ne visus privalumus apžvelgiam šio akumuliatoriaus. Šis akumuliatorius dar ypatingas tuo, kad jis yra, galima sakyti, aptarnaujamas. Turi štai čia tokius 10 paslėptų varžčiukų. Jų pagalba yra prisuktas šis dangtelis. Čia yra tokie guminiai dangteliai. Po jais yra varžčiukai ir tuos varžčiukus atsukus, tas dangtelis lengvai atsidaro. Ir, pavyzdžiui, jeigu sugestų štai šis USB modulis, tai lengvai mes jį galėtumėm pasikeisti. Tiesiog atsisukam dangtelį ir pasikeičiam, ką reikia. Štai tas kamštukas. Ir matom, ten yra varžtelis. Taigi, galim pamėginti atsukti ir pasižiūrėti, kas viduj. Prie akumuliatoriaus gnybtų yra 2x 8 AVG laidai. Tai galima sakyti, išties jie pritaikyti dideliai sruoviai. Vienu 8 AVG laidu gali lengvai tekėti apie 50 amperų srovė. Tai čia jie 2x, tai kad iki 100 amperų šis akumuliatorius gali atiduoti srovę, manau, visai yra realu. Taip, matosi, kad čia yra 4 ličio geležies fosfato celės. Jos yra nuosekliai sujungtos. Viršutiniai dalys slepiasi BMS kontroleris. Taip pat, matau, yra čia guminė tokia tarpinė. Na, daugiau į tą akumuliatorių nelysiu. Pamatėm daugmaž vidų, kaip jis atrodo. Na ką, dabar mes šį akumuliatorių vėl surinkim atgal. Viską.
ir galėsim pereiti prie pagrindinio testo. Pasižiūrėsim, kokia šio akumuliatoriaus reali talpa. Talpai matuoti šį kartą panaudosiu naują savo elektroninę apkrovą. Ši elektroninė apkrova atvyko iš TomTop internetinės parduotuvės. Nuorodą į šią elektroninę apkrovą taip pat paliksiu po video aprašyme. Štai, kam įdomu šios elektroninės apkrovos. Kita pusė. Šią elektroninę apkrovą galima jungti per USB prie kompiuterio. Ir kompiuterio pagalba galima keisti apkrovą, keisti kai kuriuos parametrus ir stebėti. Iki šiol visą laiką testuodavau akumuliatorius su štai šia elektroninė apkrova. Tai išties visai nebloga elektroninė apkrova. Pasiteisinus, apie ją taip pat turiu apžvalgų, ne vieną padaręs. Kam įdomu, į tas apžvalgas paliksiu po video aprašymė. Ši žymiai įdomesnė elektroninė apkrova. Šį kartą bandysim žiūrėti realią talpą šio akumuliatoriaus su šia elektroninė apkrova. Parašykit komentaruose, ar norit, kad šį akumuliatorių taip pat ištestuočiau su štai tokia elektroninė apkrova. Na ką, pajungiau dabar šį akumuliatorių krautis ir kai pilnai pasikraus, pasižiūrėsim, kiek bus realių ampervalandžių. Taigi, kraunam ir testuojam. Pasikrovė dabar pilnai akumuliatorius ir matom, įtampa rodo 13,62 V. Pažiūrėkim, kiek rodo įtampos su multimetru. Taip, voltmetras rodo 13,64. Paklaida labai nedidelė. Dabar pajungiau štai šią naują elektroninę apkrovą. Ją pajungiau per UPSą. Nustačiau, kad apkrautų 14 amperų. Čia gausis kažkur apie 180 W plus minus. Ši apkrova yra skirta iki 200 W galingumo apkrovai. Na ką, dabar spaudžiam start ir pradedam testą. Testas bus ilgas, o jūs visą tai pamatysit akimirksniu. Taip, testas baigėsi ir elektroninė apkrova parodė, kad mes gavom 92 ampervalandas. Testas truko 6 valandas 34 minutės panašiai. Apsauga sudirbo ties 10,7 volto, kai pasiekė tokią įtampą. Akumuliatoriui sudirbo apsauga ir akumuliatorius nebeišdavė įtampos. Taigi nuo deklaruotų 120 amperų, mums trūksta 23% talpumo. Na, bet tai jau ne pirmas akumuliatorius iš Litokalo Official Store. Būna, kad kitą kartą ir iki 30% mažiau talpumo parodo. Ar toks akumuliatorius vertas dėmesio? Nevertas, spręsti tik jums. Kam patiko šis video, spaudžiam laikus. Taip pat prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjo. Visiems sėkmės. Ir iki kito karto. Iki. Oh, shoot.